Labas vakaras, krepšinio gerbėjai, keliamės į Panevėžį ir TV6 kanalų Cido arena, kurioje tuoj pat Lietuvos krepšinio lygos ketvirtfinalis ir ketvirtfinalio serijos iki trijų pergalių pradžia. Antrąjį komandos tritaškį šiame mače, kaip pramiegotas svečiai, dar viena šeimininkų klaida. Čižauskas minėtas iš viršaus, koks susivedimas, labai išretėjusiomis gretomis turėtų tikrai priversti mažų mažiausiai suklusti. Lietkabelį skirtas laikas svečiams. 14 sekundžių, o čia po to, kai Minėtas nepataikė iš pokrepšio, greita aikštelė šeimininko ataka. Ir Janavičius prieš Kšištofą ties tritaškiu. Ir labai Janavičiaus Kazys Maksvytis prieš antrąjį kelnį kalbės apie savo komandos gynybą pasitarime. 26 praleisti taškai. Ir čia 26 taškus praleido panevežėčiai, 21 Vytautas, taigi labai rezultatyvus. Rinkūnas ir jo tritaškis metimas, atsakymas yra gyvas. Šeimininkų klaida, dabar Vytenis Čižauska. Pergudravo Skučas ir Lorenzo. Ir tikslumas tikrai neprastas. Apie Vytauto taiklumą iš karto po šios atakos, šios Skučas iš toli nepataiko. O Kšištofas Lavrinovičius, svečiai šiandieną pataikė pusė mestų tritaškių, 3 iš 6, dabar dar vienas galingas dėjimas į krepšį po Čižausko perdavimo. Sėkmingai spėjo, dabar jau Simas Galdikas irgi grįžti į baudos aikštelę. Ir štai kaip Vytenis Čižauskas bei galimybė svečiams užbaigti pirmąją rungtynių dalį su kamuoliu. Čižauskas, jo sunkus metimas per Simą Galdiką. Dabar jau užsižiūrėjo Artūras Mareika, Mindaugas Lukauskis naudojasi šitą situaciją, deda kamuolį iš viršaus. Ir našu, kad nieko aiškaus. Williamsas netaikliai. Skučas lieka po krepšio pražangos, nes tai būtų ketvirtasis pažeidimas. Skučas išsaugo kamuolį. Janavičius nepataiko iš po krepšio. Įtampa ne kitaip. Lipkevičius pameta kamuolį. Vis sunkiau Vytautui. Tritaškai skiria komandas. Vytenis Čižauskas per visą aikštelę. Du taškai ir pražanga. Pakyla visą. Lipkevičius prieš Beną Medžino, labai daug kontakto, 68, 4 minutės ir 30 sekundžių lieka iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Donatas Tarolis. Vėl 5 sekundės atakai, Lorenzo Williamsas iš toli, 3 taškai krepšyje, kyla nuo kėdžių. Gauna jį, Tomas Drelinkaitis, meta iš 3 taškų zonas ir nepataiko, kova dėl kamuolio, Minėtas ima jį, 6 sekundės lieka žaisti, Drelinkaitis meta labai sudėtingą metimą ir jis yra taiklus, Tomas Drelinkaitis išveda į priekį Vytauto. O dabar Lietkabelis turi laiko atsakymui, Gintaras Leonavičius, 1 sekundė, Gintaras Leonavičius iš 3 taškų zonas, yra, štai toks finišas, 77-75, fantastiškas ketvirtfinalio startas. Ir tiesiog užuojauta Vytautui. O triumfas, kurį dabar sukėlė čia Gintaras Leonavičius. Na, Virginijus Šeškus dabar yra nelaimingiausias žmogus žemėje, be jokios abejonės. O tai, ką tik iškrėtė Gintaras Leonavičius, yra tiesiog fantastika.